Ir visiems labukas, su jumis Dimantė Dagi ir šiandieną kartu su manim mano brolis. Labas! Normaliai pasisveikti. Ir šiandieną mes atidarinėjom lipdukus dvigubai daugiau. Ir atsirado 5 naujos kolekcijos, vienos kolekcijos, nes 2 žmogeliukos vakar netyčiau myždavau. Bet ką padarysiu? Gerai, galim pradėti. Taigi, pirmą aš atidarinėsiu skaniukus. Tai bus bandelė, pati paskutinė. Mes pamatysim, kaip jie atrodo iš tikrųjų. Gerai, galim. Atidarėm. Baik. Oi, pasižiūrėkit. Pasižiūrėkit, kaip jį mielai atrodo. Palaukit, tai parodysiu aš jums geriau. Štai taip atrodo šitą mažytę bandelę. Jis tokia mielutė, su ružavu galais, su mielinais ir raudonais pabarstukais. Ir su mažytė matytėm, pasišpsenytė. Mes ją prikliuosim činais prie visos jo šeimos. Jūs parodysiu jums. Štai aš ją priklijavau ir jį su visą savo šeimą. Ir jeigu mes užpildom kolekciją, mes prie jos pavadinimo padedam širdelę. Tai va. Gražioji širdelė jau čia. Štai tokia. Keista. Gerai. Dabar mano brolis atidarinės amsiukus. Tai va tokia gražia kolekcija. Na. Būtų. Na. Šuniukas tau papalašytas 11. Aš žinau, atsimenu jį. Jis labai gražus ir jis klijuosi 11 pats paskutinis. Tai va, jis klijuosis čia. Bus labai gražu. Tai jums parodysim, kaip priklijuosim šitą pasaulio nuostabybę. Štai ir priklijam šitą gražų šuniuką mes čia. Ir dabar aš atidarinėsiu emoji kačiukus. Mūsų pačią seniausias. Pačių seniausias jau lipdukų kolekcija. Mes jau žinom, kad mums papuls panašus į šitą emoji kačiukas. Tik nežinom, kaip jis atrodys. Pamatysim. Vienas. Jūs pasiruošę? Vienas. 2, 3. Tada. Štai čia papuola šitas katiniukas. Ir mes dabar jį prikliuosim. Čianais. Ir nežinau, gal gražiai jis atrodo visai. Štai ir priklijam šitą įsigandusį kačiuką. Jis tikrai kažką išsigando. Ir prie Emoji Cats mes galim pagaliau padėti širdutę. Jeigu tiesą pasakyti, čia buvo mano pati mylimiausia kolekcija. Ir dabar jį pilnai užpildyta. Parašykite komentuose, koks kačiukams jums labiausiai patinka. Dėvi, katras kačiuks tau labiausiai. O man labiausiai patinka šis, turbūt. Man gražiausiai atrodo. Šis ir šis. Ja. Gerai. Dabar mano brolis atidarys tį žaisliukus. Jank. Zavas. Pamada nuzui. Na, tai tau papuolo Danutas. Berniukas. Slašis. Ir mes jį priklijuosim prie
Poliona. Tuoj priklijuosim ir jom parodysim. Štai mano brolis priklijavo slašą. Ir dabar atidarinėsiu aš vieną iš naujų kolekcijų. Tuoj jums parodysim. Štai aš atidarinėsiu Minecraft pakelį. Ar šį vakarą jums rodžiau net du mobus, kad yra ten atsitikti pasakyti. Ir dabar jūs pamatysit vieną iš tų. Nu jo, atidariu kaip profė. Aš žinau irgi, kas ten. Tai yra... Endemanas. Tai yra trečias numeris, čia nais. Ir jeigu jūs žaidžiat Minecraftą, jūs žinot, kas tai. Aš jums dabar parodysiu. Tai Endermanas! Push! Ir jis vienas iš tų, kad tyrė blizga. Ant kadrą nesimata. Jis blogs apšvietimas. Gerai, tuoj prikliuosim ir jums parodysim. Štai aš priklijau Endermaną. Ar Endermaną. Nu, nesvarbu. Ir dabar mano brolis atidarys vieną iš senųjų kolekcijų, tai saldainiukai. Ir šiandien mums papulsa bolys, bet nežinom, kokia saldainė yra tas bolys. Atidarys. Šiukšlės tenais. Saldainė. Ir mano brolį papuola marmeladas obolio skonė. Va taip jis atrodo. Žinau, kaip tos saldainės marmeladinės. Bet čia viena iš jų. Ir jį paskutinė šitoj kolekcijai. Saldainiukų. Tai mano brolis parodys. Priklijuos ir mes jums parodysim. Štai mes priklijam šitą saldainę. Ir prie saldainiukų kolekcijos galim padėti širdutę jau. Štai, baigta. Dabar aš atidarinėsiu vėl dar vieną naują kolekciją, katra vadinasi, palaukiu, pasunti. Papuošaliukai. Štai, čia yra papuošalų kolekcija. Ir tai pasižiūrėsim, kas gali papult mums čia. Sunkiai atsidaro truputį, kad čia, nes per daug plevelės. Jeigu kam įdomu, kaip aš daru šitas lipdukas, nueikit į mano kanalą ir vakarykštį video pasižiūrėkite, ten rodžiu. Tai va, man papuola auskariukas ir jis klijos čia. Galėjo dar papuolti apyrankę, džoker, žieds, gumutę plaukų arba grandinėlė. Ir mums papuola šis labai gražus auksinis auskariukas. Tai mes jį prikliuosim ir parodysim. Štai prikliau šitas auskariukas. Auskariuką. Gražu. Ir dabar mano brolius atidarys animaciją. Vieną iš naujųjų kolekcijų. Duk. Ir jam papuolo... Medė. Mėgė iš Simpsonų. Aš taip galvau, kad jį papuls. Matot, aš galiu minėti tą atėjį. Ir mano brolius priklios ją va čia nais. Jau, va taip prisikliuojau. Gerai, tai prikliuosim ir parodysim. Štai mano brolius priklijavo Megę. Ir dabar aš atidarinėsiu savo paskutinį pakelį, tai irgi nauja kolekcija. Nu, mes nebesakysim, nauja patys suprantu, kaip čia nauja. Ir tai bus vifiukai. Čia yra visokios programėlės. Tai truputėlį palaukite, aš sugrįžtu. Štai dabar mes atidarinėsim šitą vifiukų. Šitą vifiukų kolekciją ir mums čia gali papulti kažkuri iš programų ir aš nujaučiu, kas čia gali papulti. Taigi,
А мы на ютубе. Маник. Эрум попало инстаграмас. Вот тут все смело ты сгавас. Čia viena iš šitų programų. Ir mes dabar jį prikliuosim pat vačianas. Ir jis turės laukti savo draugų. Štai aš prikliau Instagramą. Ir jis dabar lauks kažkur iš šitų draugų. O mums vietą Instagramą galėjo papulti YouTube, TikTok'as, Facebook'as, Like'i arba Chrome. Ir dabar mano brolis atsidarinės telefoniukus. Palauk, įstato piešį. Ir mums gali papulti nuo seniausia, iki pat naujausia. Ir mano broliui papuola liktais 11, jeigu neklystu, iPhone'as. Pats naujausias. Ir mes jį čia kliuosim. Nu, telefonas turėjom kamerą, nežinau, kad yra. Aš atsilikus nuo gyvenimo. Gerai. Tuoj priklijuosim ir parodim. Štai mes jį priklijam. Ir mums galėjo papulinat va toks laidinis telefonas. Bet pateka pats naujausias. Gerai. Štai pabaigiame šį epizodą. Pamatėt mūsų naujas kolekcijas. Visą galę. Tikiuosi jums patiko šis video, mes labai stengiamės. Vakar, kai aš išleidau šitą video, vakar, kai aš išleidau tą video, kaip daryti lipdukus, aš šitas kolekcijas labai labai ilgai dariau. Išleidau dieną, pabaigiau gal apie 19 valandą, nes aš žiauriai, dėl manęs didelių kiekio, žiauriai sunku daryti, nes jas reikia dar supakuot, užrašyt, nupiešt pirmą. Todėl čia tai nupiešt. Jo. Jo. Tai laikinkit, pasirašinėkit, prenumeruokit, rašykit komentus ir visiems ate. Laikinkit.